Sveiki, bičiuliai, trumpai tada prabėgsiu per šią rytelę, ką galima lengvai namų sąlygomis mums visiems pasidaryti. Tai va, tam yra toks specialus įrankėlis. Taip, varžtas, na ir ką mes turime viduj. Aknobas jau šiek tiek matęs gyvenimą. Kaip ir minėjau, visada tarpinės eina pirmas. Toliau turim va tokį gražų plastikinį guolio, tiksliau plastikinę guolio imitaciją, kuri yra tiesiog visa, na, kaip matot, patys purve. Tai pažiūrėsim, ką turim kitoj pusėj. Kitoj pusėj be abejo turim irgi lygiai tą patį. Nežinau, jums matosi ar ne, bet tiesiog va tos plastikinės įvarės dirbdamos, na, galim sakyti, nušlifavo kažkiek tai metalo. Tai galima drąsiai teigti, kad guolis bet kokiu atveju yra geriau. Tai šiam tikslui panaudosim porą uždaro tipo japoniškų guolių. Jie pas mus jau spėjo čia susidraugauti. Labai plonai patepsiu mūsų. Taip, tiesiog labai simboliškai su DG1, ne su DG1, sorry, su DG14 idealiausia. Iš karto šį guolį pastatyti į patį knobą, nes, na, paskui būna ganėtinai sudėtinga tai padaryti. Tai, va, turim minimalų priimtiną liuftą. Na, įdėjus dar vieną tarpinę, tiesiog knobas jau apsikrauna, pradeda stabdyti. Priveržti dangtelį. Irgi to nedarau su baisė jėga, visiškai nėra jokio tikslo to daryti. Knobas pasisuks, be abejo. Na ir turėtų iš tikrųjų jaustis šioks toks patobulinimas. Toliau. Jo, esminis skirtumas tarp, galim turbūt ir taip dėliotis, tarp Shimano ir Daivos stabdžio mechanizmo, tai yra vienintelis elementas, pas Shimano šie dantukai eina į viršų, čia jie žiūrės į apačią. Tai va, viskas, daugiau aš nematau jokių skirtumų. Tai va, vietoj šitos įvarės bandysim įstatyti taip pat guolį. Turim vieną variantą, reiks tik pasižiūrėti, ar jisai čia tiks. Apvalom būgnelį nuo seno tepalo. Dabar mums jau prisireiks ir DG1. Na va, guolis mūsų tiko. Viskas tvarkoja, lyg tai sukasi. Tai pasitikrinsim ant ašies. Matosi, kad šeimininkas nelabai mėgo atleidinėti stabdį po žvejybos. Viską mes pataisysim. Tai va, na ką, mūsų tarpinės jau yra sausos. Dabar galim pradėti surinkinėti visą stabdžio mechanizmą. Tai žodžiais paketą. Čia matom tokius 4 dantukus. Na ir lygiai tas pats yra ir mūsų būgnelėje. Tiesiog turim pataikyti. Tai pavyksta ne iš pirmo karto, aišku. Dažniausiai. Tai jau svarbiausia yra nesijaudyti, nes kaip tik pradedi, taip iš karto ir nebepataikai ten, kur reikia. Patepliuosim su DG6. Rytukiai padaugėjo trim guoliais po profilaktikos.
Ačiū, kad žiūrėt ir susitiksim netrukus.